kaip debiutą įvertinti 5-balį sistemai? Nežinau, savęs nemėgstu vertinti. Manau, nepadariau nieko blogo, kas pakenktų komandai. Savį mešiu vieną metimą, kurį mešiau, buvo dar vieną. Manau, neblogai. Kaip labai jaudinsi prieš? Jau vien išbėgant, tiesiog prieš apšilimą, kai arenoje buvo nemažai žmonių jaudinaus. Bet po to iškart, nežinau, po apšilimo, jau kai tik išėjau, buvau nusiraminęs. Ar tau pirmas kartas, kai treniruojasi su pagrindinė komanda Žalgiris? Ne, treniruodavus būdavo po kelis gal kartus ant per savaitę, anksčiau vidury sezono, bet ten trumpai tiesiog treniruoti ir grįžti su savo komandu. O dabar jau savaitę ir dvi treniruojas čia šitą komandą salai. Ką, gal treneris kažko kalbėjo apie to, sakykime, ateitį čia ir panašiai? Ne, kol kas nieko nekalbėt, niekas, neaišku, nežinau, nes nei ką toliau pats veiksiu, nežinau. Koks šiaip kokį įspūdį palieka plazas, sakykim, palyginus su tais strategais, kuriais dirba, sakykim, tose tokio mažesnio žinomo komandose, kaip jo metodai? Šį trenerį palieka kažkokį įspūdį. Šitas treneris naujas, pirma užsienietis, tai, žinau, visai kiti dalykai, negu, pavyzdžiui, pas lietuvius trenerius, pas ispanas, pas jos greitas puolimas, nu viskas kitaip, pas ispanus. Tai, nežinau, tikrai geras įspūdis, jau kiek esu čia per nedaug laiko, jau išmokau daug naujų dalykų. Aišku, gerai.